penkias vietas iš Lietuvos. Žiūrėtas nustebusi šūsnės. Kaip matot, tikrai gerai kovotojai abudu. Tiek greitai smūgiais. Atakuoja priešininką Bernard, turi daug daugų. Pirštinė. Algio pirštinė. Stop. Atlyšoną. Kas ką mums reikia galbūt sutaisyti, kaip ir sakiau, smūgiai tikrai stiprus. O turnyras yra riteriškas. Tai reiškia, jeigu kažkam galų galę sugenda šarvai, ar jisai parkrinta ant žemės, mes stabdome kovą, mes leidžiame išspręsti šitus techninius klausimus, nes tu nori laimėti garbingoje kovoje, o ne... Netikėtų aplinkybių, ar ne? Kažkas paslydo ir tu laimi kovą. Šitą mes bandome išvengti, dėl to riteriams suteikiame galimybę pasitaisyti šarvus. Kaip ir dabar, ginklanešiai sutaisė ir mes tęsime kovą. Nieko nelaukęs per dar patikoja. Stringa ginklas. Į Bernard rankas ir keli smūgiai, keli taškai, tikrai pralaimini. Spaudžia po visą areną Algis savo priešininką. Kurį palaikote? Algi! O kas palaiko Bernardą iš Lenkijos? Tikrai tik jūs kovotojas. Stabdame laiką. Jūsų aplodismentai, puiki kova. Tai mane? Ja, jautūnės ir galba. Gerai. Taigi trumpa minutė atsispėti kovotojams, susitaisyti šarvus ir susiskaičiuoti taškus. Fighters ready! O tai vėl kviečiame į ringą. Antrasis raundas. Jeigu abu raundus laimi vienas kovotojas, pergalė atitenka jam. Vėl spaudžiu savo priešininką Algis. Ringais kairė alkūnė, kairė alkūnė. Vardo neatsiskyrė išpuštis pusiausvyrą savo priešą. Smūgiuok, alkūnė. Visai nebūtų įsiskyrės. Smūgiuok. Vando atsistumti. Peteris Bernard. Sikoja. Šiek tiek turi svorio persvarą. Algis prieš Bernardą, tačiau... Kapok, Algi, kapok. Stop. Išsiskiriame. Ir tęsime kovą iš karto. Čia buvo taktika, jokios gynybos. Jau kaip mato, kaip tiek reikia jūsų autonis metų. Laika, stop. Jūsų autonis metai ir antrajam raundui. Jis neką prastesnis pirmąjį. Tikrai daug tėvų išeikojo, būdurinti reikia, kaip matote, jau į pabaigą. Darosi sunku kvėpuoti ir sunku net smūgiuoti. Daugiau. Pasiim frigos poštelė žmogus. Eina, stop! Gal nedaug. Taigi teisėjai pasiruošę paskelbti verdiktą. Ponės ir ponai, jūs paruošėt savo aplodismentus. Ir šią kovą laimi Bernard.